Tai va, šiandien irgi big, big day ir keliausim pas kineziterapeutą, nes turiu problemą patį, žinot, su keliu ir taip pat man jau keli metai gelia petį, kartais tas gelimas praeina, kartais sumažėja, kartais padidėja, tai va, dar dėl tos dalies pasikonsultuosiu. Tai lėkiam, bus įdomu, pažiūrėsim, ką ten sakys, ką padarys. Jau, ir plus dar reikia kažkokių pratimų gauti, kurias galėčiau vykdyti kelionės eigoje. Nes kai iškeliausi 4 mėnesiams, tai po to ir ten užėjus kažkokia skausmai, tai bus negerai. Tai reikia jų pratimus daryti kelionės eigoje. Tai lėkiam. Aš vertinu tavo jutimus ir refleksus, dabar iš esmės, kaip matai, kai kur negali man pasipriešinti, tai yra šioks toks raumenų disbalansas. Tai nėra silpnumas, tai tu tiesiog negali jų aktyvuoti tose pozicijose, dėl to, kad, sakykime, yra kažkokia tai savisauga. Šiuo atveju tavo praktikaulinis mentas sanarys yra jautrus skausmui, dėl to tu bandai išvengti jį sudirginti ir dėl to atsiranda disbalansas. Padaro biškį meškos paslaugą. Neleis pasukti. Ir aš žinia, kad tą jautrumą mes galim normalizuoti. Aš kodėl man sakė mano treneris Kinestrojo, sakė, pas mane labai pečiai priekį su jie. Jo, ypatingai yra čirys. Jis čia va prispauskė. Dabar dar atkelsim dubenį nuo žemės. Gerai, atramo čia ant kelio. Taip, padėtis tvarkinga, čia pradinė padėtis. Nu va, didžiulis debesėlis nuėjo. CDB tai pasiėmiau iš partizanų. Po to palikau, nes iki partizanų dovariau su dviračiu. Mašiną palikau, dabar reik dviračiu eit pestutė pasimt. Nu žodžiu. Tai va, apžiūrėjo mane kineziterapeutas, pažiūrėjo petį, pažiūrėjo koją, sako, su koja viskas tau čia normaliai, su laiku viskas all good, jeigu kas, sako, rašyk per Facebooką, kol būsi kelioniai, duosim kažkokių spets pratimų, tai labiau didesnės problemos man su pečiu yra, tai dabar parodė vieną pratimuką, kurį reikės daryti kiekvieną dieną, prieš išplaukiant, sako, geriausia. Nu ir žiūrėsim, seksim, nes yra tas ten biški toksai problemėlių pas mane. Kairiam ir dešiniam, bet labiau kairiam. Ir dar klausimas, kaip kelionės eigoje ta mano problemėlė bus cirkulavimo. Bet kad blogiau bus, tai nemanau. Gal net kaip tik geriau bus tas cirkulavimas tam pečiui. Nu va, už to griozdo palikau savo dviratį. Nu va, štai ir jis. Mano mažylis. Nu ką, atlėkiu paskutinę spaustuvę ir pagabinu man paskutinį lipduką. Viskas, su lipdukas bus užbaigta. Šilta. Nu ką, reik vėl tavęs traukti lauką. Tai aš greitai. Nu va, gavusi visai neblogai. Ir ambaidarės, visi lipdukai jau užklijuoti. Dan. Nu ką, grįžtant truputį į rutiną. Biškį pamėgau. Dabar 9 valandos vakaro. Reikės dar šiandien normaliai pasidėti, nes seneliui reikia padaryti žemėlapį.
pakankamai detalų žemėlapį, kurį atspausdinsim mūsų vėl ant sienos pasikabins. Tai plotis bus 1,80 m žemėlapio. Tai iš print screenų reikės, nu žiūrėsiu, kažkokį sumaketuosiu senelių žemėlapį. Seks mano dienas. Tu dar vieni rėmėjai čia pas mane. Čitlės batonėliai. Proteininį batonėlį. Šiaip tai skanus paragavau. Čia kaip suprantu visi kokosiniai. Kokonut. Vienas, du, trys, keturi, penki. Penkios dėžutės. Panašu, kad visi nori, kad atsikratyčiau Snickers ir pradėčiau valgyti kažką kitą. Ai, man gerai. Tai kada rytoj jau penktadienis, tai šiandien kaip ir planas galutinai vėl persidėlioti visus daiktus nuo A iki Z, dar susitikrinti visas baterijas, viską užsikraut. Tai šiandien ir bus skirtas tam vakaras, nes dabar turiu va tokio greičio ir dirba pas mane autofokusas. Blemba, viskas, pirksiu po kameros, pirksiu po kelionės naują kamerą. Nu, pradėsi fokusuotų kažką. Come on, kiek galima po paraliais. Žmonės laukia. Aš iš principo, aš galiu paspausti ant ekrano, kad sufokusuotų, tarkim, šitą krepšį, bet aš noriu, kad automatiškai tą padarytų. Turim tai. Davai, fokusuok. Nu. Eik tu savo. Kosmosas. Nu, kažką fokusuoja. O, čia sufokusavo. Gerai. Tai va. Šiaip kaip ir viską turiu. Truputį čia dar padraskiau. Ir čia viską turiu. Pasas galioja dar. Pasižiūrėjau šį pasą, nes blemo galvoti, čia visko daiktus rikiuojusi, gražiai rašausi, brūkšniuojusi, būtų bairis. Pasas nebegaliotų pusę metų, tai ragas būtų. Nu, aišku, ta prasme, galima pasidaryti, bet pasižiūrėjau iki 27, tai ramiai. Jo, kamera, kėdutė. A, tiesą, sakiau, kad nerodžiau, tiesą sakant. Štai va, tokią dar kėdutę iš Husky pasiėmė. Tai bus, man manau, visai fainai. Jis gan kompaktiška, taip pusiau kryžmai susisuka ir sėdi. Aišku, labai sunkiems dėdėms nelabai, nes keliamoje galia 100 kg. Bet va, taip sėdim kažkur ant krantelio, prie laužiuko arba su laptopu. Manau, bus visai gerai šitą kėdutę. Smagiai jinai po to ir susisuka ir gali taip kur nors įgrūsti, tai specialiai tokį ir pasiėmiu. Nu ką, mano setukas, apranga į kelionę. Ir tadam. Čia yra visi daiktai. Kaip ir jo. Nu, dar plus šitas kompiuteris, kuris biškį kraunasi. Ir šitas powerbankas, kuris irgi kraunasi. Taip pat atsarginis telefonas. Nu ir šitie daiktai. Tai. Palapinė, kilimėlis, miegmaišis, iš dalies ir dujų balionėlį. Tada čia visa kita. Elektronika, naudojama, atsarginį įrankį, atsarginį elektroniką, virtuvės visas setas, dronas, miškerytė ir čia tokie dalykai kaip papkė, servetėlės, meškerių, tarpsime, masalai, dar viena saulės panelė, batai, kėdutė, nu tokie, kur dar kažkur susikiš kažkur. Ir čia ir draugų, ir rėmėjų
maisteliai, batonėliai, tokie irgi kur kišis, belė kur turbūt. Dar jų yra pasinelį belė kiek. Tai va, tiek daiktų, gal pabandyti pasvert. Nežinau, aš svarstyklės turiu, einu pažiūrėti. Uhu, radau svarstyklės. Gerai, 8.5.4. Dar sakykime, kamera biškį sveria. Apvalinam 85. Gerai, manau, pasiem popieriuko. Kartu lipsiu ant svarstyklių. 85 buvo, ne? Aštuom penki, grubiai 9.5. 10 kg. 6.6. Tai šitas maišiukas apvalinam 11.5. 9.3.2. Na tai apvalinam. Trys kilogramai. Bus 2 kilai, nes baterijų dar yra. 2 kg. Jeigu aš kažką čia suklydau, tai iš karto atsiprašau, dabar trečia nakties, tai jau galva sunkiai dirba, bet orientaciniškai tai toks svoris. Gerai, paskutiniai daiktai su dėžė. 4.5 grubai. Ir nu, nežinau, ar verta skaičiuot maistą dabar. Nes aš kas sakau, gal kaip, tiesiog skaičiuom daiktus. Dabar čia yra tiesiog daiktai. Be vandens ir be maisto. 4.5. 39 kg daiktų. Visai neblogai. Sakyčiau, visai neblogai. Tai gerai, dar pridėkime vandens tikrai 17 litrų porą, 7-8, dadėkim dešrų, tuno, makaronai, ryžiai. Nu ir viskas, aš labai paprastai valgau, sveriuosi tiksliai, tai mano viena porcija dažniausiai būna 100 gramų kažkokių ryžių, ar tai makaronų ir tada tuno skardinė. Viskas graduotai, tai vieno pako pusės kilogramų makaronų man 5 dienom. Nu, ne 5 dienom, 5 valgiam normaliem patiekalam. Tai sakykime, tu dar kokie 5 kilai. Čia 5, 7, nu, 15 kilų maistas, va, aš taip įsivaizduoju. Nu, aišku, dar skardinė sveria. Gerai, apvalinam iki 20. Nes mano ratukų keliamoji galia 120 kg. Bet tai, aišku, tas keliamoji galia, tai tu vis tiek, tie ratukai negauna viso to svorio. Visų pirma, baidarį yra, tie ratukai užsideda ne per vidurį, o biškį arčiau galo, tada tu jau suranka daug paėmi svorio. Tai tikrai išsidalina, tai manau, čia nebus problema. Tie 70 kg. Nu jo, kaip ir viskas. Tai va, tokia ta kelionių kaina. Turi plukdytis antrą žmogų su savimi, kuris neirkluoja. O rytoj bandysime viską gražiai. Tas rytoj, tai ne rytoj šiandien, nu, bet jums bus rytoj. Next vlog. Bandysim viską sutalpinti. Žiūrėsim, kas kaip telpa, kas netelpa, kaip ką protingiau dėlioti. Dabar aš dalies taip sudėjau, kad, nu, čia pusiau kaip ir taisyklingai, pusiau ir belia kaip, nes manau, vieni dalykai net nesidėsi tos sausus krepšius. Tai reikės taip pavarijuoti, pasidėlioti protingai, dėlioti taip, kaip kelionė dėliojasi. Tai taip ir pabandysiu rytoj pasinelį viską sumėtyt. Ir žiūrėsiu, trūksta vietos, netrūksta. Šiaip kažką išmesti, ko nereikėtų, tai žinau, kad nelabai net ir yra. Nelabai net čia ko ir yra, nes čia tokie labai visi primityvus ir svarbus daiktai pas mane, tai kaip ir visko reikia.
Aš savo, dėl savo hobio tenka biški paukoti ir vietos, ir turiu, ir savo sveikatos. Gerai, šaika, ačiū, kad žiūrėjot, ačiū, kad prenumeruojat. Man jau laikas gulti, nes rytoj irgi ilga diena. Iki rytojaus.